Linas Agro – patikimas partneris žemės ūkyje. Labas rytas, Delfi televizijos žiūrovai. Jūsų ekranuose laida Misija ūkis. Šiandien laidoje matysite. Laidoje Misija ūkis – jaunojo ūkininko sėkmės istorija. Ai, būtumėt žinojęs, kad aš lipsiu, būtumėt išsisiurbęs. Bei kaip ūkininkų kooperacija padeda pasiekti įspūdingų rezultatų. Pirmajame šio ryto reportaže jauno ūkininko Igno Marcinkevičiaus istorija. Nors Ignui tik tai 29 metai, bet jis vadovauja sėkmingam ekologiniam grūdininkystės ūkiui, kuriame nestinga naujų ir išmanių technologijų. O apie ūkio sėkmę byloja ir gausus grikių derlius, kuris auga prastoje ir nederlingoje žemėje. Tad dėmesio ekranus. Ignas Marcinkevičius vos 29, tačiau jau valdo ir dirba beveik 100 hektarų žemės, turi beveik 6 metų ūkininkavimo patirtį ir drąsiai gali būti laikoma sėkmingų jaunuojų ūkininkų. Kaip pats Ignas sako, jo kaip ūkininko kelias prasidėjo dar vaikystėje, kuomet draugė su tėvais gyveno Švedijoje. Jų namai buvo apsupti kukurūzų laukų, o aplink laukuose ganėsi galvijai. Tuo metu mažam berniukui tai buvo svajonė – užaugus gyventi apsuptam gamtos ir turėti savo nuosavą ūkį. Žemės ūkis, kai prasidėjo mano galvoje, tai visi bandėt kalbėti, bus labai sunku, bus labai daug bėdų, mes čia vargsim ir panašiai, bet aš jaučiau, kad tai galėtų būti mano hobis. Tikrai, nes važiniau ir pas senelius augom kaime, ir tėvam padėdavau. Man tai buvo įdomu. Tikriausiai kaip ir visuose darbuose, jeigu tau yra įdomu ir tai yra tavo hobis, tai kelias į sėkmę. Paminėjote, kad ūkininkauja ir jūsų tėtis, senelis. Kokių patarimų galbūt sulaukėte tiek iš senelio, tiek iš tėčio? Tai patarimų, tai daug sulaukėm. Iš tikrųjų, dažniau sulaukėm ne patarimų, o diskusijų. Tai vyksta viskas diskusijų procese. Dėl to, kad skirtingos kartos labai dažnai skiriasi mąstymas apie šiuolaikinį ūkį. Bet iš principo mokomės vieni iš kitų klaidų. Kai kas pabando kažkokias, tai tarkim, naujas veislės, naujas trašas ir panašiai, pasišnekam. Apsitariam ir tikrai prisitaikom vienas kitą ūkis. Trakų rajono žemės yra nualintos ankstesnės sovietinės žemdirbystės, eroduojančios, akmeningos bei rūkščios, tad jose vykdyti grūdininkystę yra ypatingai sunku. Ignas jau ne vienerius metus kantriai ir kryptingai dirba tam, kad dirva būtų atgaivinta. Šiandien jo žemėse auga lietuvių maisto racione mėgstami grikiai. Grikis auga vidutiniškai apie 3 mėnesius, tai priklauso nuo metų. Šiemet pasėjom juos birželio pradžioj, gegužės gale tikriausiai, ir planuojam po savaitės važiuoti laukus su kombainu. Tai ar mes galime pamatyti, kaip atrodo tas grikis ir kaip jį galima čia vat laukuose surasti? Tai žinoma. Atrasti. Laukia, važiuoja kombainas, susirinka štai tokį produktą. Aha. Jis jį truputį pravalo, tada mes atliekam pirminį valymą. Ir jis toks produktas atsiranda supirktuvėje. Va, štai yra grūdeliai. Taip. Tada jie yra išlukštenami, paruošiami vartotojui ir atsiranda parduotuvėje. Galiu pabandyti išlukštenti? Taip, žinoma. Va. Bet išlukštenus patį grikį, jisai yra baltas, mes matome, ne? Reikia išlukštenti, neišsilukštenu. Šiaip ūkininkai kanda grūdą. Tai aš jau kandu kaip tikra ūkininkė grūdą. Taip, palaužtų. Va, tikrai išlukštenus grūdas yra baltas. Bet grikį mes esame įpratę matyti tamsų. Šitiem grikiam dar yra savaitė dvi subrindimo. Po savaitės dviejo atvažios kombainas, tai jie tikrai bus tvirtesni, kietesni, sausesni. Ir jie papilkės, taip pat jie subręs. Nukūlus, pagulės, rodės, subręs ir tada įgauna tokią išvaizdą, kokią mes matom parduotuvėje, tamsesnius. Už įskiepytą meilę ūkiui Ignas dėkingas ir savo tėvams, kadangi būtent jie, dar jam būnant vaikui, supažindino jį su ūkio technika. Man visi pasakot, kai aš buvau mažas, sėdėdavo šone traktoriui prie operatoriaus. Ten buvo tėvai būdavo arba ūkėje, kuriame mes dirbame ir tiesiog
sėdėdavau, megodavau, atsikeldavau, važiuodavau, man patiko didelė technika ir tai atėjo savaime iš tikrųjų. Tai jūs buvote iš tų vaikų, kuris mielai važiuodavo ūkininkauti kartu su tėčiu, ne? Taip, anksti tikrai pradėjom ir tėvai ir leido, ir pamokė, ir tikrai įskiepėjo tai. Supratimą apie techniką tikrai gavau iš tėvų. Būčiau žinojęs, kad jį būčiau susirgęs. Būtumėt žinojęs, kad aš liksiu, būtumėt išsisirgęs? Neturėjau kada iš tikrųjų įtraukti. Bet kad čia viskas švaru. Nu, galiu įlipti? Žinoma. Va, šilta čia. Jau čia aš jau galiu atpažinti. Man dabar tikriausiai pavydi pusę vaikų, kurie žiūri laidą. O kalbant apie jūsų pačio gyvenimą, sakoma, kad ūkininkai mažai turi laisvo laiko. Ir iš tikrųjų taip yra. Ar surandate to laisvo laiko? Tai kai darbas yra hobis, tai mes tai vadinam, kad mes nedirbam. Bet iš tikrųjų iš šono pažiūrėjęs, laisvo laiko yra mažoka, daugiau yra žiema. Tai mūsų visos atostogos yra šaltuoju metu, tai komplikuoja kartais atostogas. Bet iš principo ūkis nėra tas dalykas. Visi įsivaizduoja, kad aš sėdžiu, atsikeliu iš ryto, sėdžiu į traktorių ir važiuoju dirbti žemės. Ne, traktorius iš tikrųjų yra gerai, darbas nuolatinis, bet čia nėra sunkiausias ūkio darbas. Sunkiausias ūkio darbas tai vyksta žiemą, kai tu planuoji sėjomainas, tu planuoji, ką naudosi, bandai įsiaiškinti kažkokių naujų technologijų, bandai pasidomėti rinką, bandai pasidomėti naujomis trašomis, važinėjai visokius seminarus, tenais papasakoja, tada užsikabini, tada galvoji, rinki medžiagą ir čia tikriausiai yra sėkmės raktas tas visas į pelningą ūkį. Minėjote, kad prieš keletą savaičių susitokėt buvo vestuvės ir kaip žmona reaguoja tai, kad jūs esat ūkininkas? Koks buvo jūsų medaus mėnesis ir ar jūsų žmona prisideda prie ūkininkavimo? Mano žmona iš tikrųjų yra medicinos rezidentė. Ūkis atsirado labai paprastai, mes buvom gamtos žmonės, daug laiko leidom gamtoje. Tai ūkis jai buvo visai prie širdies. Kiek reikia, tiek jinai tikrai padeda, palaiko, dalyvaujam, tikrai vaikštom po laukus, žiūrim, tam stebim, kaip ten mums seksis ir panašiai, planuojam. O vat prieš mėnesį sumaitėm žiedais, sukūrėm šeimą. O kadangi esame ūkininkai, tai taip išėjo, kad gadaus mėnesio nebebuvo, sėdom po vistų iškart į kombainą ir pradėjom javų kulimą. Tai tikėmės po grikių kažkur patostogauti, palisėti. Šią dieną jūs turite ekologinį ūkį. Kodėl pasirinkote būtent tokį kelią? Ekologinis ūkis atsirado pas mane, tikriausiai mūsų kartos čia reikalas yra, nes dar pradedant nuo mokyklos, nuo švietimo, nuo studijos laikų. Kažkada, kai pradėjau ūkininkauti, pirmi metai tai buvo dar ne ekologinis ūkis, bet trašų dar nenaudojau. Bet kažkada tiesiog atėjau į parduotuvę ir buvo tokia graži lentyna, kur apšviečia ekologiški produktai ir gražiai šviečia. Galvoju, norėčiau, kad mano produktai čia, kodėl ne čia? Ir tada pradėjau domėtis, taip, žiemą įsilaikiau kursus, gavau sertifikatą ekologiniam ūkiui ir nuo to atsirado ekologinis ūkis pas mane. Sakoma, kad turėti ekologinį ūkį yra labai sudėtinga, nes ekologinis ūkis jis turi atitikti aukštos kokybės lygį. Kaip pavyksta to pasiekti ir su kokiais iššūkiais susiduria? Iš principo reikia domėtis. Tai nėra labai sudėtinga, bet tai yra labai kitaip lyginant su tradiciniu ūkiu. Tai iš principo keičiasi darbas, visas požiūris į tai, ką mes darom. Mes negalim paprasčiausiai ten, kaip ir vat matot mano lauke, tikrai matosi kažkoks kietis auga, kažkoks balandas yra. Aš negaliu jų tiesiog išpurkšti, išnaikinti ir panašiai. Tai yra visas mechaninis darbas, yra visa technologija. Čia iš tikrųjų dabar papasakoti viską, ką mes darome, tiesiog tai užtrunka laiko. Taip, tai sėjomaina, tarpiniai augalai, įsėliai, posėliai. Atsirado visokių šiais laikais jau trašų, kurios tinkamos ekologiniam ūkiui. Ir mes stengiamės to naudotis, domėtis, bandom, testuojam, darom savo testinius laukus, išsibandom ir žiūrim rezultatus. Stengiamės taikyti šitas inovacijas. Ūkininkauti ekologiškame ūkyje iš tiesų sudėtinga. Kadangi auginama produkcija turi atitikti aukščiausius reikalavimus, draugė su meilė ūkiui iš tėvų Ignas išmoko ir tai, jog tik dirbant draugė su partneriais galima pasiekti įspūdingų rezultatų. Tai žemės ūkyje labai svarbu yra turėti partnerių.
Tai vienas iš tokių buvo Linas Agro, su kuriais bendravo nuo pat ūkio pradžios, bendravo ir mano tėvai, ir seneliai bendravo, kai dar turėjo ūkį. Tai žengėm koją kojom, naudojamės jų produktais, tai naudojam jų bakterijas, organines trašas, mikroelementus. Testavom, bandėm, daug kas prilipo, daug kas patiko ir planuojam su to dirbti. Aš manau, kad tai turėtų paskatinti mano ūkio plėtrą ir mano produkto kokybę. Pašnekovas neslepia, jog šiuo metu Lietuvoje ekologiški produktai nėra labai populiarūs ir žmonėms vis dar trūksta suvokimo, kas yra ekologiškas produktas bei kaip jis pasiekia jų stalą. O kaip manote, ko reikia, kad situacija pasikeistų? Tai tikriausiai reikia pradėti nuo švietimo. Reikia, kad žmonės pradėtų galvoti apie tai, kaip maistas atsiduria ant jų stalo ir koks tai yra maistas. Mhm. Tai kai padidės vartojimas, tada tikriausiai atsiras ir daugiau ekologinių ūkių. Manau, kad viskas turėtų prasidėti nuo mažų dienų, nuo mokyklos, nuo švietimo, gal net sakyčiau, multimedijos, visos žiniasklaidos ir panašiai. Trūksta reklamos žemės ūkiui ir trūksta reklamos kaip maisto produkto, kuris atsiduria namuose pas mus. Atsisveikiname trumpai reklamai. Likite su Delfi televizija. Vienas iš pagrindinių kertinių akmens, tai būtent yra mastas, masto sujungimas. Nauda tai yra, kad pasijauti, kad esi ne vienas. Kuo tolyn atsirado daugiau bendraminčių. Išvežus, kaip sakant, gali parduoti nebūtinai šiandien tą pačią dieną. Gali parduoti gruodžio mėnesį, gali parduoti sausio mėnesį, kada ūkininkas sugalvoja, arba kada jam reikia pinigų, arba kada kaina jo nuomonė geriausia. Sveiki sugrįžę, čia laida Misija Ūkis. Ūkininkavimas nėra lengvas amatas. Ūkininkai dažnai susiduria su problemomis, kurias yra sunku išspręsti. Tiesa, yra ir tokių ūkininkų, kurie iškilusias problemas sprendžia lengvai ir ne vieni. Šiandien mes lankomės Joniškyje, kur yra įsikūręs kooperatyvas Joniškio Aruodas. Kviečiu susipažinti. Lietuvoje vis daugiau ūkininkų ieško kooperacijos būdų, o pavyzdį ima iš Danijos, Austrijos ar net Slovenijos. Tačiau daugelis net nepagalvoja, kad puikų kooperacijos pavyzdį gali rasti Lietuvoje. Joniškio rajone jau daugiau nei 10 metų veikia žemės ūkio kooperatyvas Joniškio Aruodas, kuriam priklausantis ūkininkai dirba apie 15,5 tūkstančio hektarų žemės. Na, istorija buvo tokia, kad prieš 15, dabar jau prieš 16 metų mes daugumą mūsų krašto ūkininkų auginom cukrinius runkelius. Mhm. Na ir tai ir tada, pradėjom galvoti, kadangi runkeliai eina nuo arenos, yra čia buvo daug runkelių pripilta, buvo runkelių supirkimo punktas. Na ir mes mažai iniciatyvinė grupė pamastėme, kodėl kaip sako, jeigu runkeliai nuo arenos naina, tai gal reikia, kadangi grūdų mes turėjom labai daug, na, tai gal reikia tada pradėti kažką galvoti apie grūdus. Kaip juos, sakykime, sukoncentruoti į vieną vietą. O kiek šiai dienai kooperatyvas apjungia ūkininkų? Dabar mes turim 104. Ir kooperatyvas apjungia skirtingo dydžio ūkius. Tai va, kaip randate tą bendrumą tarp mažo ir didelio ūkio? Tai va, čia esmė gal pagrindinė, tai yra kooperacijos ir yra tas vienas iš pagrindinių kertinių akmens, tai būtent yra mastas, masto sujungimas. Tai va, tai čia ir yra ta esmė, kad pas mums yra ir, sakykime, ir, kaip čia ūkininkai mėgsta visą laiką matuoti hektarais, kiek dirba hektarų. Tai va, sakykime, pas mums yra nuo 20 hektarų yra iki 1,5 tūkstančio hektarų. Jo, tai čia yra labai daug, sakykime, tų, kaip kooperatyvas sujungia visus nuo mažo iki didelių ir jie naudą gauna visi vienodai. Nu, kadangi jie jau yra susijungę kaip vienas didelis darinys. Joniškio Aruodo valdybos pirmininkas, ūkininkas Alvydas Visbickas prisimena, kad pradžioje net kelis metus kooperatyvo veiklą atidžiai stebėjo ir žlugimo laukė stambieji grūdų prekybos rykliai. Tikėjosi, kad kooperatyvas bankrutuos,
tačiau to nesulaukė. Prieš 12 metų 54 ūkininkų įkurtam žemės ūkio kooperatyvui šiandien dalį savo pinigų ir vidutiniškai apie 85% derliaus patiki realizuoti net 91 ūkininkas. O kokiais projektais naujais šiai dienai gyvenate? Dabar pradedam tokį tikrai naujas projektas, tai būtent, žolininkystė gal, ko anksčiau tikrai nebuvo, tai būtent pradėjom auginti liucerną, tai dabar jau, pirmieji tie jau ūkininkai, kurie tai yra dabar jau trečias sezonas, tai va, yra liucerna, na, aišku, dar ir prie liucernas dar mum kaip ūkininkam, kadangi mes čia augalininkai esam, tai dabar dar yra ir kukurūzų projektai. Dar mokomės, dar tik tai yra pradžia, bet kažkokią patirtį jau turim. O kokias naudas ir galimybes pastebite tapus kooperatyvo nariu? Kaip tapau kooperatyvo nariu, tai pirmiausia, manau, nauda tai yra, kad pasijauti, kad esi ne vienas. Kuo tolyn, tuo daugiau atsirado daugiau bendraminčių. Pradėjau asmeniškai gal daugiau žymiai informacijos apie viską, apie grūdų prekybą, apie realizaciją. Na ir daugiau, aišku, nauda tai aplamai, tai kad galima žymiai paprasčiau planuoti savo ūkio darbus, kadangi viskas vyksta per kooperatyvą, jau nebereikia sukti galvos dėl produkcijos realizavimo, turi lakstydavai, nuo 5-5 yra supirkėjai. Tai per visus, kol parabėgi, kol suderini, kainas, tai gaunas taip, kad ir jau žiūri, kad tas derlius jau visas nuimtas ir ne labai laiko daug žimdau. Tai čia, manau, yra ta gal pagrindinė nauda, kad kooperatyvas, tai jis labai daug ką dirba, padaro, sprendžia už tave kaip ūkininką. Tu gali dirbti, optimaliausia, geriausia tą, ką tu sugebi, tai būtent auginti žaliavą, kaip čia pasakyti. Užsiimti tuo, ką geriausiai moki. Jo, ką geriausiai moki, taip. O būtent kooperatyvas tikrai dėka gerų visų specialistų, viską sprendžia realizaciją, sprendžia visus klausimus, kas yra sieka tau padėtų, kuo geriau užauginti tą žalią, kuo kokybiškesnį. Ilgametis kooperatyvo narys Juozas Krištopaitis neslepia džiaugsmo, jog yra kooperatyvo narys ir net neįsivaizduoja ūkininkavimo kitaip. Mes kalbame tuo metu jau, kai yra derlius nuimtas. Pakalbėkime apie patį derliaus sandėliavimo, pardavimo. Koks jisai yra? Dar ne visas derlius nuimtas, dar pupos laukia. Ai, dar pupos laukia, gerai. O kas liečia sandėliavimą, tai iš dalies tai labai gerai. Galima atvežti čia, tiesiai iš lauko. Čia galinga džiovykla, aišku, ekonomiškiau džiovina ir atlieka tą išvalymą ir sandėliavimą, negu kiekvienas ūkis mes statytumės pas savo įrangą. Ir be to išvežus, kaip sakant, gali parduoti nebūtinai šiandien tą pačią dieną. Gali parduoti gruodžio mėnesį, gali parduoti sausio mėnesį, kada ūkininkas sugalvoja arba kada jam reikia pinigų, arba kada kaina jo nuomonė geriausia iki pat pavasario, iki kitų metų. Tai iš tikrųjų atvežus derlių, jį galime čia sandėliuoti ir laukti geriausios progos, kada jį parduoti? Taip, mes atvežam, čia paliekam, mūsų skaito ir mes, kada jau sugalvojam, tada galim jį parduoti. Ir kokį nori kiekį, tokio kokio tuo momentu kainas yra. Ir kaip jūsų ūkininkavimas pasikeitė, kai tapote kooperatyvo nariu? Šiek tiek supaprastėjo. Nereikia rūpintis pardavimu, išvežimu, nereikėjo mažiau sandėliavimo talpų, dėl džiovyklos, paprasčiau kooperacija. O kaip kooperatyvas prisideda prie jūsų ūkininkavimo efektyvumo? Daug dalykų išsprendžia. Trašos yra, chemija yra vietoj, tik pasiderinom žiemą, kokius kiekius, kokio pavadinimo. Prašiau.
bendravimas, viskas vietoj, nesikeičia firmos, nereikia ieškoti firmų, su kuriuom bendrauti, kuriuom lengviau ar kokios sąlygos geresnės. O kaip sekasi bendrauti su kitais kooperatyvo nariais? Ar vyksta tas bendradarbiavimas ir koks jis yra? Ir šventės, ir išvykos, ir kelionės, ir taip susibūrimai būna, susirinkimai, bendraujam. Negaliu sakyti, kad kažko trūksta. O ūkininkui tapus kooperatyvo nariu, kokia jam yra nauda? Jisai ne tik atveža savo derlių ir jį čia gali sandėliuoti, bet ir dar yra kažkokių naudų, ar ne? Nu, nauda ta, kad kooperatyvas dar ir uždirba, dirbdamas tiem ūkininko, kad jie dirba su kooperatyvu. Nu, galą metų pasiskaičiuoja dividendai. Ir jeigu geri metai, tikimės ir gaunam. Be to kooperatyvo visi nariai yra ir dalininkai to turto, kuris yra kooperatyvas. Ir jie gali spręsti susirinkime iškilusias problemas, išsakyti nuomonę savo, pastebėjimus. Šiuo metu Joniškio ruodas yra puikus geros kooperacijos pavyzdys. Ir pasak pašnekovų, ūkininkaujant yra labai svarbu žinoti, kad ne tik tu rūpinėsi derliaus pardavimu, bet ir turi stiprų užnugarį – specialistus, kurie išmano geriau už tave ir gali tau padėti. Ačiū, kad žiūrėjote. Pasimatykime ir kitą sekmadienį 9:30 per Delfi televiziją.